Labadiena, su jumis kanalas Taro Akis. Sveiki visi mano prenumeratoriai ir kanalo svečiai. Šiandieną individualus Taro kortų skaitimas, ponė D. Ir jūs, ponė D, norite sužinoti apie savo ateitį santykiuose, darbe, karjeroje, kurią šalį pasirinkti gyvenimui, taip pat dėl šeimos pagausėjimo. Taigi, pradedu nuo to, kad jūs su savo partneriu, kurį nurodėte, esate iš dalies suderinami, jūs priklausote taip pačiai stichijai, tačiau jūsų partneris yra priartėjęs prie kitos stichijos ribos, jo nuotaika gali keistis, tačiau net ir pasikeitus ir įtakojant kitai stichijai, jūs vis vien liekate iš dalies suderinami. Taigi, dabar pradėsiu žiūrėti nuo to, ką jisai galvoja apie visą situaciją, apie santykius, ką jisai jaučia jums, kokie jausmai yra jo, kokie jo yra ketinimai, ką jis norėtų daryti. Po to lygiai taip pat panašiai pažiūrėsiu jūsų pusę ir bendras tendencijas. Kas nusimato toliau ir kortų patarimus, ką jums geriau daryti, ko nedaryti ir panašiai. Taigi, ką jisai masto apie jų dviejų santykius? Kažkodėl santykios jo galvoje yra taip, kad jisai turi valios laukti, jis jaučia kažkokį tai spaudimą, kol kas turi valios laukti ir jau jisai pradeda abejoti, ar tas buvimas su jumis kartu ir ilgas laukimas neatneš santykių griūties. Kitaip tariant, pas jį ateina į galvą mintis, ar tik nereiktų vieną dieną sugriauti santykių. Plus jisai gali jausti santykiuose toje situacijoje šiuo metu spaudimą. Spaudimą dėl laukimo. Dėl to, kad jam, matyt, na, nevyksta taip, kaip jisai norėtų. Šitoje kortoje taip pat galėtų būti ir būsto klausimas. Jisai ilgai laukia, kantriai laukia, tačiau jisai norėtų kažkokių tai permainų. Ir momentais jam į galvą ateina, kad jūsų santykiai griūna ir vieną dieną, na, tas laukimas vis dėlto kažkoks tai neiškumai, nerimas atneš santykių griūtį. Taigi galiu pasakyti tik tiek, kad jam į galvą ateina mintis sugriauti santykius, tačiau jisai kol kas valdosi ir laukia. Valdosi ir laukia. Dar, jeigu šiek tiek nukreipti temą nuo konkrečiai jūsų ir jo santykių, tai jo galvoje dar gali būti didelė valia uždirbti pinigų kažkokiam tai galbūt būstui, galbūt pakeitimui jo, galbūt jis dar turi planų kažkaip tai dar daugiau užsidirbti pinigų. Tai va, jo planuose gali būti ir taip, arba kantriai laukia, kol daugiau jisai užsidirbs pinigų ir tada galbūt kažkokias permainas darys, va taip jisai norėtų. Ką jisai jums jaučia? Na, toks, žinot, tai prasmiškas, jau prasideda apgavystės ir dvigubi žaidimai. Ir vėl būsto klausimas. Ar tai tik tais šiuo metu nėra taip, kad jisai gudrauja, žaidžia dvigubų žaidimus, neatmesčiau galimybės, kad žvalgosi dar į kitas moteris arba jau turi nusižiūrėjęs, todėl kad yra nesažiningo žaidimo kortų ir tiek galvoje, tiek jausmuose yra kažkodėl tai būsto klausimas yra galimas. Ar tai jūs esate susieti kažkuom tai, na, tarkime, ar tai nuomojat bendrai būstą, ar tai turit bendrai būstą, ar tai kažkokie planai yra dėl bendro būsto pirkimo, bet turėkite omeny, kad jisai jau nebėra toks tikras, ar nori su jumis kartu kažką tai pirkti, investuoti, gyventi, būti, planuoti ir stabiliai kurti. Pas jį galvoje yra griūtis kažkokia, noras sugriauti kažką, jausmuose yra dvigubi žaidimai apgavystės ir vėlgi taikymasis vien dėl galbūt patogumo, įpratimo. Kažkokia tai
stabilumo, kuris yra nusistovėjęs šiuo metu. Bet tikrai aš neatmesčiau galimybės, kad jis gali ir slapta kažkur linksmai leisti laiką ir susitikinėti dar su kažkokia tai moterim. Ar tai yra susitikinėjimas su kita moterim? Labiau krenta vyras ir pinigai. Ir vis dėlto labiau gudravimas galbūt yra ne tiek kita moteris, o gudravimas labiau yra finansinis ir strategavimas yra finansinis. Šita korta beje gali dar nurodyti kažkokį tai pinigingą šaltinį. Ar tai yra koks nors darbdavys, iš kurio yra gaunami dideli pinigai, ar tai yra šiaip su jumis gyvenimas patogus, nes jūs taip pat uždirbate kažkokius pinigus, arba dar kartais nurodo čia bankus, galbūt judu turit kažkokį tai, na, kreditą, paskolą, pavyzdžiui, būstui. Gal tai jūs kartu laiko ir tai jam yra patogu. Na va, kažkas čia yra, žinokite, dėl pinigų galimai, dėl būsto, dėl materialinių kažkokių tai būtinių dalykų yra, esate susipainioję kažkiek, įsipareigoję vienas kitam, bet jau jam nebelabai patinka ir jis ramiai strateguoja, kaip čia viską reiktų išardyti ir pakeisti. Taip turėkite omeny, kad jisai gudrauja. Jis žaismingai laviruoja, nors situacija jam netinka ir nepatinka. Ką jisai planuoja daryti? Ir vėl pinigai, ir vėl galvoja vertę. Ir vėl vertė, ar jūsų santykiai, ne, jisai planuoja vis dėlto išvykti. Arba santykius nutraukti, arba realiai išvykti, jo planuose yra. Jis matuoja vertę jūsų santykių, ar jinai yra vertinga ir plus dar toje kortoje yra kartais ir naršymas internetinėje erdvėje ir ieškojimas naujų ramių krantų, todėl kad jau jam su jumis kažkas yra neramu ir neaišku. Noras yra kažką greuti, noras gudrauti, dar laviruoti, kažkas yra būstais, pinigai įsimaišė ir netmeščiau dar ir kažkokie tai nauji. Naujos paieškos, naujų pažinčių, tai irgi netmestina, kad internetinė erdvė yra paieškoma, pasižvalgoma, pasikalbama ir su kitomis damomis, kaip pavyzdys. Geriausiu atveju tai yra kažkoks tai duodamas pasiūlymas kažkur vykti. Galbūt tą būstą parduoti, kurį jūs turite, jo planuose yra. Gal apskritai viską mesti ir santykius mesti ir išvykti. Tai va, situacija, sakyčiau, keistoka. Kortos kaip ir nėra blogos, bet taip sukrito, kad čia neipatingai kažkas gero. Nėra atvirumo, nėra aiškumo. Galbūt aiškiausiai gali būti, kad jisai jums pasiūlės kažkur tai kažką keisti, išvykti. Geriausiu atveju jisai pasiūlys kažkokį tai sandėrį. Bet kažkoks tai yra išėjimas. Išėjimas, nusisukimas, kur jis nori vykti. Na, vis dėlto yra meilės trikampiai, įsiskaudinimai, neaiškumai, nepasitenkinimai, nesugebėjimas pasirinkti situacijoje į darbo, klausimas vėl pinigai sukasi. Sukasi sprendimai, dar kažkoks tai vyriškis, pasirinkimo vėl klausimai, romantiško pasirinkimo. Žodžiu, visą ką pasakiau, kortos vėl kartoja, tai turėkite tai omeny, kad iš jo pusės viskas atrodo nebestabilu, jis niekom nebėra užtikrintas. Ir kaip jūs sakote, ar nėra kitos moters, konkrečios moters kortos nerodo, bet kad yra žvalgomasi ir neatmetamos galimybės, tai tikrai. Toliau, ką jūs galvojate apie jį? Na ir pas jūs yra karminės mintis, dokumentai, na į kurią pusę pas jūs tos mintis yra. Jums atrodo, kad ateitis kažkokiu tai yra ateityje suvaržymu. Pirma teisingumo korta krenta, kur jums atrodo matyti, kad neteisingai. Situacija yra neteisinga iš principo jums atrodo dėl ateities. Kažkoks tai karminis sprendimas jūs riboja ir jūs mastote, kad jūs esate aklavietėje ir kažkas vyksta ne taip, ne ta linkme, ne gerai. Kad jūs įstrigote, pastrigote dėl ateities, dėl perspektyvų esate pastrigusi ir jūs teisėte šitą situaciją, galbūt jį kartinate ir panašiai.
Pagal šitą kortą būna dokumentų tvarkymai, gal tai santokiniai dokumentai, gal dar kažkokie dokumentai, gal kažkokio tai pirkinio stambaus dokumentai, notarai čia ir visi teismai, visokie juristai ir taip toliau. Tačiau tai varo jūs į neviltį ir į aklavietę. Jūs kažkas tai nesisprendžia ir galvoji labai nepatinka. Jums atrodo, kad visa tai yra neteisinga jūsų atžvilgių. Kažkuria tai prasme, kas toji moteris. Beje, jūsų galvoje yra kažkokia tai galimai sutuoktinių pora, ar tai šiaip pora, kas tai gali būti? Tai gali būti vyresni žmonės, ir jūs galbūt laiko traukia, dar ir vaikas yra, nusiminimas dėl... Oi, pas jūs yra kažkoks eina toks neaiškumas, nusiminimas ir dėl vaiko, ir dėl darbo. Jūs esate tikrai dabar aklavietėje, nežinote, koks būtų teisingas sprendimas. Na, tai pažiūrėsim, koks būtų teisingas sprendimas. Jūsų jausmai šitam žmogui. Jūs norėtumėte jį matyti su tuoktinio vaidmenyje, jūs norėtumėte permainų vaiko gimimo, dar vieną karminę teismo kortą, jūs norėtumėte galų gale arba. Arba tuokiamės ir gyvenam kaip šeima, arba galbūt jau yra laikas pasukti skirtingais keliais. Todėl, kad toliau krenta paslaptis, jums yra neaiškumai. Jūs ir pati nebesusigaudote nei savo jausmuose, nei jo jausmuose. Jūs pradedate įtarti, kad jisai turi slaptą moterį, kad jisai kažkam rašo, kad jam kažkas rašo, kad kažkas vyksta neaiškiai, kad jisai neaišku ar nori pasikeitimo atsigavimų ir nori santokos. Jums kyla labai labai daug neaiškumų, nerimų. Jūs to žmogum nebepasitikite. Jūs, be to, jeigu ir tiesiogiai nemastote, kad jūs meilužę turit, tai jūs pati jau pradedate jaustis kaip meilužė. Kągi jums daryti? Žinote, kortos sako, jeigu šitas žmogus nenori įsipareigoti ir kurti bendrų šeiminių planų, kurti bendrų namų, taupyti bendrai pinigų, nebenori kartu visko daryti, tai jums beveik labiau būtų palanku netgi vienai su savo lėšomis, savo pinigais, savo karjera, netgi vienai gyventi, todėl kad ta romantika su šito vyru yra ir netgi su kitais vyrais reikėtų labiau atmesti ir pasikliauti tiesiog likimu, tegu likimas suka ratą taip kaip išeina, todėl kad tie visi romantiški santykiai, apie ten vestuvės, meilė, romantiški santykiai, apie kuriuos svajojate, jūs tiesiog įskaudins. Paklausiau, ar jūs, reiškia, po to verta jums ieškoti galbūt kito vyriškio, vis dėlto ne, vyksta konkurencija, kovos, reikia išeiti nuo šito draskimosi, toliau krentate jūs pati ir paklausiau, kaip jums gyventi, na tiesiog ramiai gyventi, laikas viskas sudėlios į vietas, viskas nusiramins ir jūs įgausite gyvenime harmoniją ir pusiausvyrą, o harmoniją ir pusiausvyrą jūs galite įgauti ir gyvendame viena. Tai kol kas niuansai duoda kortos tokį. Na dar paklausiu, ar per artimiausius 3 mėnesius kaip jų dviejų santykiai klostysis? Per artimiausius 3 mėnesius greičiausiai santykiai klostysis vėl su baugumu ir neaiškumu, su motinyste ir su šeimos planavimu. Greičiausiai vis dėlto jūs ryšitės na, vaikelio užmezgimui, ar tai bus sėkminga. Tai yra finansų klausimas vienas dalykas, toliau individualisto korta krenta, netmestina, kad ar svajonės pildysis. Žinote,
50 ir 50. Kažkodėl yra tokių individualistų kortų, kad yra iš dalies nusivylimas, yra kažkoks tai dalinis džiaugsmas, yra dalinis nusivylimas. Tai va. Tiesiog į kortos nerodo, kame bus džiaugsmas, kame nusivylimas, todėl kad iš dalies, dalis jūsų svajonių pildysis, dalis skaudins ir nesipildys. Per kitus pusę metų. Taigi per pusę metų jūs žmonos statuso neįgausite. Per metus laiko jūsų santykiai. Čia gali būti taip, situacija tokia, kadangi vaikelio užmėgimui kortos vilties duoda, tai gali būti taip, jeigu vaikelis užsimėgs, įsipareigojimai santokiniai yra galimi. Jei vaikelis neužsimėgs, tada santokiniai įsipareigojimai yra negalimi. Taigi va, 50 ir 50 svajonės iš dalies pildysis, iš dalies nesipildys. Ar vaikelis pavyks? Ir vėl, dvi kortos, kurios yra prieštaringos, dar kartą rodo prieštaringumą. Ir taip ir ne. Taigi aš tik tiek galiu pasakyti pagal kortas, kad šansų užmėgsti vaikelį yra. Tik tai kortos nepasako, ar jau iš karto tas vaikelis bus užmėgstas. Todėl, kad rodo kažkokį tai dalinį nusivylimą. Sunku vat, pasakyti, tiesiogiai nematau. Ar tas nusivylimas bus todėl, kad iš karto, tarkim, neužsimėgs vaikelis. Arba nusivylimas bus kažkame kitame. Užsimėgs vaikelis, bet matyti kažkame kitame bus kažkokio tai nuliūdimo ir nusivylimo. Gal, pavyzdžiui, santykiuose. Gal dar kažkokiuose tai kituose dalykuose. Tai va, bent jau kortos tikrai netmeta galimybės, kad jums yra galima motinystė. Bet kažkodėl, sakau, krenta individualisto korta. Finansai, toks atsiskyrimas, buvimas vienai. Taip kad, suprantate, didelis paradoksas. Jeigu jūs pastosite, santoka kaip ir galima, bet vis tiek kažkokie šalia bus nuliūdimai ir nepasitenkinimai. Ar jūs, tarkime, jeigu užsimėgstų vaikelis, susituoktumėt, kaip jums sektųsi kartu gyventi? Na, žinot, per laiko sumažėtų dvasingumas. Vaikelis būtų, bet vis dėlto kažkokios tai finansinės problemos, dvasingumas, net ir sveikatos problemos kažkokios. Toliau galimos dėl motinystės. Ir vėl laiko klausimas, jeigu galbūt norėtumėt dar vaikelių ir vėl būtų nauja problema ir vėl, na, žodžiu, kažkokio tai niuanso prieskonio, kuris rodo, kad viskas 100% nebus gerai, kažkur bus nusivylimas. Ar tai vaikelis iš karto nepavyks, ar tai tiesiog santykiai nebesilipdys. Tai va, bus tokie paradoksai gyvenime. Būkit tam pasiruošusi, nusiteikusi. O ar šitas būtent suplanuotas, reiškia, apvaisinimas dirbtinis pavyks? Tai va, šansų yra, kad pavyks, tačiau ne visos svajonės pildysis. Ir dėl to bus nusivylimo ir nuliūdimo. Tai va, kas prie to visko nesipildys? Konkrečiai kortos nesako, bet sakau, būkit pasiruošusi kažkokiems tai ir daliniams džiaugsmams ir daliniams nusivylimams. Ar jūs iš vis gyvenime motinystę patirsite? Taip, jūs gyvenime motinystę patirsite. Tiesiog įkrenta motinos neščiosios korta. Tik tai vat kortos sako, kad kažkur bus nusivylimas. Gal ne iškart pastosite dabar. O gal kaip tik pastosite ir bus labai sunkus neštumas. O gal santykiuose kažkas nesiklios. Tai vat turėkit omeny, kad, na kaip sakyti, džiaugsmą temdys nerimas.
O nerimą ramins džiaugsmas. Tai va toks bus permainingas jūsų gyvenime toks dviprasmiški momentai. Prantate, bus viena labai džiugins, kažkokie tai įvykiai labai džiugins ir kažkokie tai įvykiai labai liūdins. Bet kad jūs esate motinysiai sutverta ir kad jūs motina gyvenime būsite, tai taip, korta tai patvirtina, tik tai nepasako kada. Ar jau tikrai dabar, ar tai nusikels vėliau, todėl kad kortos sako, neblogai būtų jums pasvarstyti ir galimybę gyventi vienai. Toliau, dėl to, ar vedybos bus konkrečiai, aš jau šiek tiek sakiau. Tai vėlgi priklauso nuo baimių ir priklausomybės, na, tokios priklausomybės krenta. Sandėris. Ir vaikas. Žodžiu, jeigu bus neštumas, tai dar kartą kortos patvirtina, jeigu bus neštumas, tai yra galimos ir vedybos. Jeigu vaikelis neužsimėgs apie vedybas, visai net negalvokite. Todėl, kad iš pradžių jau žiūrėjome, kad jis jau dabar viskom abejoja. Dabar, kaip jums seksis karjeroje ir darbe? Jums temdo visą karjerą, pasirinkimo ir prisitaikymo reikalai, jums pjauna širdį. Yra dvejetukas, dvejetukas, o čia jau tiesiog yra išgyvenimai ir nerimas dėl darbo. Tai yra dėl pasirinkimo, todėl kad jums reikia daryti pasirinkimą. Kokį jums pasirinkimą daryti? Ar pasirinkimas likti ten, kur dabar esate, būtų teisingas? Taip, kai jisai būtų teisingas, jūs laikytumėte savo pozicijų ir sako, geriau nereiktų niekur iš ten vykti. Jeigu jūs išvyksite į Lietuvą, ne, tai iškart korta yra labai bloga. Jūs tada prarasite, oi, dar viena, jūs prarasite visas galimybės turėti, kiek norite pinigų, būti nepriklausoma, pirkti, ką norite, jaustis stipria, laisva finansų pagalba. Tai čia jau nereikia nieko net nagrinyti, iškart matosi, kad jokių būdų jūs negalite nei savo darbo, nei karjeros palikti. Jūs tiek įdėjote valios ir jėgų ir toliau jums gali viskas puikiai sektis. O dabar jūs neramina pasirinkimo klausimas. Drąsiai rinkitės tik tai ten, kur jums dabar sekasi. Viską pakeitus, tai bus didelė duobė, tapsite auka ir negalėsite savo finansiškai ten dar kažkaip tai nieko leisti. Galimybės iš karto užsidaro. Bent jau artimiausių metų jį tai padarysite, tos galimybės iš karto užsidaro. Lietuvoje tokių galimybių neturėsite. Ar verta pirkti būsto Lietuvoje? Ne, neverta. Neverta, tai yra neaiškumai, neužtikrintumai, aiškumai, baimės, nerimas, tamsybės ir vėlgi skaudančią širdim tai padarytumėte. Ar verta ten, kur turite, sakote, parduoti namą? Štai jūs pati pasirinkimas ateitis. Tai priklauso nuo ateities, ką jūs planuojate. Jeigu jūs parduotumėte, ką toliau reiktų su tuo visu daryti. Vat jau ta korta jumis ne kartą persekioja. Finansų ir nepriklausomybės klausimas. Jūs turite suvokti finansus, labai savo susižiūrėti vertę. Ar jūs pardavusi ten namą, vėl kažką tai galėtumėte tenai būdama įsigyti. Todėl, kad Lietuvoje pirkti jums kortos nepatarė, į Lietuvą grįžti gyventi, dirbti kortos nepatarė, jums patarė ten laikytis karjeros ir jeigu jau santykiai nesiklostis, tai geriau ir vienai būti ir susistrateguoti savo finansus. Tai va. Ar ką likimas apskritai jums yra numatęs toliau? Žinoma,
žinote, jums gali likimas būti numatęs visai kitą vyriškį ir šansą su kitu vyriškiu. Iš pradžių bus kažkokia tai konfliktinė duobė dėl pasirinkimo, dėl santokos ir dėl darbo, dėl namų. Jūsų laukia kažkoks tai krizinis momentas, matyt, greičiausiai santykiuose, o gal net ir darbe, gal santykių krizė įtakos ir darbinė kažkokia tai atmosfera, kur jūs po to turėsite vėl daryti pasirinkimą. Po to krenta du vyriškiai ir visai tai ne jūsų vyriškis ir po to šansas, naujas šansas kažkokiems kitiems santykiams. Taip kad jeigu jūs nematote šiandieną, sunkiai matote prasmę su šituo vyriškiu, tai likimas yra jums numatęs visiškai naujų šansų po to, kai jūs būsite kažkokioj tai duobėj. O ten ir žiūrėjom, kažkoks tai bus nuliūdimas ir nusivylimas kažkokiai srity. Matot, kaip viskas paradoksalu, nebereikalo krito ten jums tokių karminių kortų. Bet suprantate, jums kažkur vienas nusivylimas duos šansą naujai pradžiai, naujam kitokiam gyvenimui. O ką darys jūsų vyriškis, kuris nori grįžti į Lietuvą, jūsų nurodytas vyras? Ta tema, ką jis darys, jis nervinsis. Nervinsis, jam bus įtampa, vėl jam rūpės finansai, pinigai. Jis visą laiką nervinsis dėl pinigų. Aš sakau, ar jūs tai esat kartu kažkur pinigus įdėję ir jam dabar rūpestis, kaip susitvarkyti finansinius reikalus. Jis visą laiką nerimaus dėl pinigų, finansų, materialinės gerovės ir stabilumo. Ar jis nori su jumis turėti vaikų? Ne, jisai pagal šitą kortą abejotina ar nori. Nu, toliau netgi vaiko kortą. Jisai nepriima, o čia vaikas. Jisai dabar labiau nenori, negu nori. Kodėl? Todėl vėl gudravimo kortą kartoja. Pradžiai atsiminate šitą kortą, sakiau, yra sukčiavimo apgavystės kortą. Dėl darbų ir dėl finansų. Man susidaro, žinote, ponia D, man susidaro toks vaizdas, kad jūsų partneris šiandien dienai yra tapęs nepatikimas. Jūsų partneris yra šiandien dienai tapęs nepatikimų partnerių jums. Nežinau kodėl, kur klaidos aš čia jau neanalizavau, gal ir nebėra prasmės, tiesiog pažiūrėjau, kaip yra ir kaip būtų, jeigu būtų. Taip kad būkite labai atsargi, karminių kortų krito. Jeigu jūs pastosite ir santoka galima, vis tiek kortuose yra niuansas, kad anksčiau ar vėliau tarp jūsų dvasingumas sumažės ir vis tiek yra galimas atsiskyrimas vienam nuo kito. Jokių būdų nemeskite savo karjeros įsitvirtinimo ir tai, ką turite tenai. Susistrateguokite savo finansus ir ateitį ir gyvenimą ir 100% jokių būdų nesiekite savo ateities ir gyvenimo su šito vyriškiu, todėl kad, na sakau, matau ne vieną niuansą, ne gerą niuansą, todėl kad jisai labai abejoja šeimos kūrimu, labai abejoja, ar jam reikalingas tas vaikelis. Labai abejoja, ar jis iš vis be nori gyventi taip, kaip dabar gyvena. Jam kažkodėl dabar svarbus kažkoks tai stabilumo būsto ir finansinis klausimas. Ir matyti, jisai labiau dabar svajoja gyventi, netgi atsiskyręs ar išvykti. Kaip jūs sakote, nori kažkur išeiti, išvykti. Tai va jis galbūt vien todėl jį dar ir laiko tenai, kad esate kažkaip susipančioje finansiškai arba jam dar norisi užsidirbti kažkokiu tai finansu, kad kažką daryti Lietuvoje. O jums tai yra nepalanku ir neparanku. Jums gyvenimas yra numatęs, jeigu jūs nutarsite vis dėlto paklausyti kortų patarimo ir žodžiu pasilikti ten ir toliau žiūrėti savęs ir savo patogumo. Tai gyvenimas netgi yra numatęs ir kitų šansų ir su kitais partneriais ir su kitais vyriškiais.
Va, ir prisiminkime tai, kad jums lemta yra būti motina, tik tais va, didelis klausimas, ar su šituo, ar šito vyriškio vaiko motina jūs būsite, ar ne to. Vat tai negaliu 100% tai atsakyti. Čia parodė tik tais 50 ir 50. Jeigu jūs pastosite, galbūt ir pavyks priversti šitą vyriškį jūs vesti. Bet laimingos ir ilgos amžinos šeimininio gyvenimo ir santukos kortos irgi neparodė. Taigi bet kokiu atveju yra grėsmė, kad jūs su šito vyru, na, to liūdėsio ir patirsite nusivylimų, kas gali privesti vieną dieną vis dėlto prie skirybų klausimo. Tai va, o šiandieną aš su jumis atsisveikinu, apkabinu, mėla D. Linkiu jums teisingų sprendimų ir pasirinkimų. Sprendimas, žinoma, yra ne kortų rankose ir ne mano rankose, viskas yra jūsų rankose. Niuansus jūs išgirdote, dabar belieka jums padaryti teisingą sprendimą, ko aš jums labai nuoširdžiai linkiu. Taip pat linkiu didelės sėkmės. Apkabinu ir su jumis buvo kanalas Taro Akys.